Ой, блядь, ёб твою мать. ТВ «Пагалба». Лободена. Лободена. Ну, посмотря проблему, потикетить у сманим. Ако сутите, как? Vienu žodžiu, esu toksai žmogus jaunas, talentingas, gabus, sėkmingas, vienu žodžiu, kaip ir daug gyvenime turiu visko, bet vat praradau tokį, vat turėjau tokį draugą labai gerą, labai labai gerą draugą, iš tikrųjų artimą draugą. Dėl ko jūs paskambinote? Susipykau su draugu, labai geru draugu. Tai ką jūs norite? Noriu pagalbos, ištėvė pagalbos. Kokios pagalbos? Vis sutaikykit mane, žmogus galimai... Ai, sutaikykit su draugu. Jūsų vardas, pavardė? Laurynas. Pavardė? Bumbliak. Kiek metų? 33, vakar su kapa. Galite irgi pasveikinti tuo pačiu. Kur gyvenate? Trakose. Gatvė? Bet jūs labai, nu, jūs jokauja, Vytauto. Jūs labai jūs daug klausiu. Numeris šitas, iš kurios skambino, teatai, tai jūs jokauja atgal. Namo numeris. Kiam antras? Butas. Blet, pizdo, blet, trečias. Jeigu jūs keiksite, aš jums nekalbėsiu. Atsiprašau, tiesiog labai mane suglumina, vat jums neįdomu situacija, bet jūs klausėt visokių vat duomenų asmens. Vat mane tas stebina iš tikrųjų. Mums reikalinga informacija. Dabar jūsų draugas, jo vardas. Petras. Koks? Petras! Kiek jam metų? Kiek jam palauk, virš 40 ar 39. Kur jisai gyvena? Vilkaviškyje. Kada jūs su juo susipykot? Mes su juo susipykom, nu, kažkur tai gal prieš savaitę, gal prieš 10 dienų, jisai vienu žodžiu. Dėl ko? Taip, tai jeigu trumpai, žiūriu, kad jūs labai tokie, gal jūs praeitie dirbot tardytoje kokie. Aš jums pasakysiu trumpai jo. Vienu žodžiu, mes bendravom, visiems draugams labai patiko, kad mes kartu. Ta prasme... Ar jūs galite konkrečiai įvardinti? Gerai. Prieš savaitę dėl ko susipykote. Gerai. Taip, tada aš labai trumpai ir konkrečiai, kadangi matau, kad jūs labai esate tokie. Vienu žodžiu, jisai pradėjo tyčiotis iš manęs, aš jam atleidau, nes iš manęs tyčiojasi daugas. Bet jisai pradėjo tyčiotis iš mano merginos, kasti mano merginai, žemint mano merginą, ir tai buvo raudonoji linija. Jisai ją peržengė ir aš tada pradėjau... Gerai, kur tai viskas įvyko? Nes jūs skirtingai gyvenate, tai kur dabar, kur tas jūsų konfliktas įvyko? Mes esame labai puikiai žinomi žmonės internete ir mes bendraujame įvairiuose socialiniuose tinkluose su juo. Ir mus... Tai tada jūs susipykote, kaip aš sakau, internetiniai tardžiai? Taip, bet mus stebi 100 000 Lietuvos žmonių. Ir visi nori, kad mes bendrautumėm, aš irgi noriu bendrauti su juo, bet ta prasme jisai supyko dėl to, kad kai jisai pradėjo žeminti mano merginą, aš jam atsakiau to pačiu, aš pradėjau ir jį biškelį, taip, nu, tam tikrą prasme žeminti. Ir jisai supyko, kad aš jam atsakiau to pačiu, bet jisai jau pats pradėjo teatą. Gerai, laukite skambučio, jeigu bus galimybė, mūsų komanda jums paskambins. Nugi, prašau, prašau, padėkit, nu, teatą. Nepatiko, iš ką sakau, nepatiko pokalbis. Aš galaučiu, blėt, mane kalbin, šia euforijoje, blėt, šia pizdana. Sakys, tai tu jokauji, tai jau Jėzau 100 000 stebi, tai čia tas Petras Gaidys, tas balvonas. O čia vienu žodžiu, tai paskambinsim, nežinau. Supratau. Vienu žodžiu, gerai, kruočia, tapo nėra, koinsų nėra. Tai jis man dabar pasakyti, ko iš jūs susirinkot, ko jūs iš manęs norit. Ko norit? Prankol norit? Įmeskite kuinį su maldavimu. Norite prankol gal norit? Patapink, nu aš 200 000 tapo, nu kitą prankolą padrėsiu, pizdu jūs, bet jau suka gal šeštadienį visi čia po algų, čia kažką, čia gal kažką. Sėdžiu alkanas, nu. Maldavimu, aš jūs įmeskite kuinį su maldavimu. Nu įmeskite kuinį su maldavimu, prašau, kaip pas draugus, nu. Įmeskite kuinį su maldavimu. Oi, kaip aš noriu kavos inkalt. Oi, kaip aš noriu kavos inkalt. Nes, na, čia bus tokių prikolų, bus, na, hui.
Užkaito blenderis, įdėjau į kamerą. Nu, ką daryt, nu, kameroje atvėsino. Štai už koks tai ilgis, nu, blėt, suku čia 2 kg kokie man. Oh, yes, Petrai, yeah! Skenam toliau? Ne, ne, be konsų, be tapo nieko nebus, viskas čia jis labai labai. Aš gerai, tai aš jums duodu alternatyvą. Gerai, jeigu jums ten nereikėtų, jeigu pas jūs ten gal irgi jūs apgavo kažkas ten irgi supiso gyvenimo kažką tai įmonę Kaune, tai vis tiek nu taip. Ir tas dalykas, kad tapinkit, bent jau tapinkit. Sugadinamą gyvenimą, reikės skambinti dėl depresijos, va dabar paskambinsiu dėl depresijos. Sekundėlę palaukite. Labą dieną. Iki. Žiūrėkit, pas mane tokia yra situacija, kad vienu žodžiu esu jaunas žmogus, turintis negalę, turintis psichinę ligą. Ir vienu žodžiu, viena įmonė Kaune mane apgavo, ta prasme, ant didelės sumos pinigų. Pardavė automobilį su defektais, kurių vertė yra nuo 7000 eurų. Patyriau didelius nuostolius turtinius. Taip pat įtariu, kad yra padaryta nemenka ir moralinė žala. Galimai susirgau depresiją. Kaip čia būtų? Ar įmanoma būtų jūsų kliniko kažkaip tai išsitirti, kad užfiksuoti, kad paskui prašyti teisme vat, kažkos tai kompensacijos, kad baudžiamoji byla būtų iškelta? Nu, kad... Išsitirti nuo depresijos. Tai nėra pas mus. Išsitirti nuo depresijos. Įmanoma pas jūs? Na, ta prasme... Gali nustatyti gydytos, ar jums yra depresija, ar ne, taip. Kaip viskas vyktų, man reikia užsirinkti konsultaciją pas ką, ir kiek laiko tai užtruktų, kiek laiko, kiek kainuotų, kiek konsultacijų, norėčiau žinoti daugiau informacijos. Negaliu atsakyti, kiek užtruktų, jau čia gydytojas firmos konsultacijos metu jums pasakytų. Gerai, kiek konsultacija kainuoja? Ir 120 eurų konsultacijos kaina. Nu, ką padarysi, reikia. Registruojantis reikia padaryti avansinį mokėjimą, čia 60 eurų. Taip. Man jie vis tiek viską gražinus. Sumokės. Man jie vis tiek viską gražinus. Kaip sakot? Sakau, man jie vis tiek viską turės gražinti, nes jie mane apgavo. Jūs turit sumokėti registruojantis konsultaciją, avansinį mokėjimą, 60 eurų. Ne, aš suprantu, aš sakau, jie man viską gražins, nes jie man sugadino sveikatą, mane apgaudami, juk jie juk... Mane apgavo, tai pat eisme. Gal ir sugražinti, taip. Bet jums 100% reikės sugražinti. Pačiam iš pradžių mokėti. Taip, čia bus tarsi investicija. Mes sąskaitas jums galėsime. Čia bus tarsi investicija į teisingumą, į visuomenės gerovę, taip. Vienu žodžiu, o kaip galbūt neįgalėjams kažkokios lengvatos yra, ar nėra jokių? Nėra pas mus lengvatų. O jūs nenorit kreiptis į savo polikliniką, tai jums būtų nemokama konsultacija. Jo, matote, pas mus poliklinikoje yra prasta situacija, vis tik tai yra psichiatras tokio senimo amžiaus, jis ten manęs rėkia, jis ten man grasina, rėkia ir taip toliau, tai su juo reikalu, net jeigu ir norėčiau, negaliu turėti, nes man yra toliau trumoma psichika, ir manęs yra rėkiama. Tai žiūrėkit gerai, o tarkim, jeigu aš turiu siuntimą ir atvarau pas jūs, kas tada? Pas mumis su siuntimu nekonsultuojam, nes pas mumis tik privačios konsultacijos, už kurias patys pacientai turi mokėti. Bet vis tiek aš turėčiau žinoti, kiek konsultacijų reikia, kad ištirtum depresijos, ar neužtenka vienos, ar kaip čia visi. Žinokit, negaliu jums atsakyti šitą klausimą, būna, kad ištenka vienos, bet nežinau, gydytoja sprendžia. Nu, tai čia labai nerūdė, čia toks kaip ir biznis, tipo, galiu... diagnozuoti, ištirti per vieną, bet pasakysiu, kad reikia per tris, kad trigubai daugiau sumokėtų. Tai čia toksai... Taip, tik
tikrai nebus pas mus. O tai kodėl? Jeigu nustatys jiems iš pirmos konsultacijos, kad jiems yra kažkoks tai psichikos sutrikimas, tai jiems ir pasakys. Ne, tai aš suprantu, aš turiu negalę, aš turiu psichinę lygą, mano psichika yra gana jautri ir čia taip įmonė be jokio gailesčio mane apgavo. Tai, bet, tai aš tą suprantu, bet jo. Jeigu jums nustatyta jau yra, kad jūs jau žinot, kad jums yra, tai jau kažkas nustatė, tai... Tai taip nustatė. Gal nebereikia jau iš antrą kartą nustatinėti. Ne, tai suprantat, yra tokia toks dalykas, kad pas mane yra greičiausiai paveldėta šizofrenija, nes mano ir močiutė sirgo šizofrenija, ir mano tėvo brolis sirgo šizofrenija. Man bent jau psichiatrai taip sako, jie taip teigia byloje. O kitas dalykas, tai šizofrenija įgimta ir depresija, kuri buvo sukelta tam tikro padaryto nusikaltimo galimai prieš mane, tai yra apgavystė prieš mane buvo įvykdyta ir ko pasiekoje galėjo sukelti depresiją, nes, nu, žinot, vis tiek žmogus dirbi sunkiai, kad uždirbi pinigų. Čia bam, viena įmonė paima tave, apgauna ant 10 tūkstančių eurų, ar ten 8, ar ten 7 tūkstančių eurų, per vieną dieną iš tavęs juokiasi, paskui... A, tai jūs į policiją nebandė kreiptis? Paskambinsiu aš ir į policiją, tačiau, nu, kol kas, ta prasme, yra, buvo už 300 eurų parašėm pretenziją, paskui už 300 eurų defektacija, kažkas tokio, paskui advokatui 600 sumokėjau, ir dabar yra pateiktas civilinis ieškinys teismui, bet labai čia viskas ilgai trunka, nu, bet, aišku, lauksim, kovosim iki galo. Tai... Nežinau, jeigu jūs norit pas mumis atvykti konsultacijai, tai jūs galėčiau registruoti. Žinot, dar pagalvosiu, aš manau, kad tikrai yra pigesnių vietų ir kitas dalykas, gal iš jūsų reikės teismo psichiatrijos tarnybą kreiptis civilinio teismo metu, žinot, nes, nu, čia... Taip, gali būti ir taip. Jo, nes įmonė tikrai piktybinė, rašė, kad nepriekaištingas būklės automobilis, nusipirkau ir bam, defektų už 7000 mažiausiai. Tai įsivaizduokit, jaunam žmogui, kuris viską savo rankom 22 metų neįgaliam žmogui taip padarė. Tai čia... Tokias įmonės tik uždarinėt, manau. Gerai, tai jūs pagalvokit, jeigu reikės mūsų pagalbos, paskambinkit, tada žiūrėsim, ką galim padaryti jums. Būtinai pagalvosiu, labai jums dėkoju. Prašau, gero.